Penktadienio vakarą organizuotame susitikime Druskininkų futbolo aistruoliai išgirdo puikių naujienų. Prieš 10 metų įkurtas futbolo klubas Arnika nuo kovo 9 dienos pavadintas Druskininkų futbolo klubu, o klubo komanda jau šiemet galės dalyvauti antrojoje respublikinėje futbolo lygoje. Druskininkuose visą laiką trūko futbolo, kadangi sąlygos yra geros, pastatytas universalus sporto aikštynas, prie kiekvienos mokyklos yra pastatytos aikštės. Aš 4 metai čia jau dirbu su vaikais, taip pat mano kolega Raimundas Pašokys dirba su vaikų komandomis. To jaunimo yra nemažai, tai mūsų viena iš pagrindinių ir idėjų yra, kad futbolo klubas Druskininkai būtų tarsi tarpinė statelė vaikui į profesionalaus žaidėjo kelią. Klubo treneriai Aurimas Kadziauskas ir Vytautas Kapčius treniruoja įvairaus amžiaus futbolininkų grupes. Pasak trenerių, Druskininkų futbolininkai ir šios sporto šakos gerbėjai pokyčių laukia jau seniai. Žaidėjų daug yra, nuo mažiausio iki didžiausio, tai manau gali viršinti, nuo pačių vaikų mažiausio iki vyrų, tai manau gali viršinti ne per 100, net pačių žaidžiančių. Vienas iš tikslų yra profesionalių žaidėjų ugdymas ir taip pat yra naujo klubo, manau, perspektyvos tokios, kad mes sukomplektavę tokią sudėtį, kad tikrai pajėgus netgi tapti antros lygos prizininkais. Iki šiol Druskininkų klubas žaisdavo apskrities futbolo federacijoje, o dabar nauja komanda galės žaisti visos respublikos antrojoje lygoje. Antroji dublerių komanda dalyvaus Alytaus apskrities futbolo pirmenybėse. Tokiais pokyčiais džiaugiasi ir klubo prezidentas Albertas Katilovskis. Tai reiškia bus žymiai aukštesnis profesionalumo lygis ir mes sulauksim svečių į miestą iš tokių miestų kaip Kaunas, Vilnius, Prienai ir taip toliau, apie 20 komandų žais. Tai šiuo atveju žiūrovams bus žymiai įdomiau žiūrėti mūsų futbolo varžybas ir aš tikiuosi, kad tokiu būdu mes pasieksim žymiai didesnį lankomumą šitos sporto šakos ir dausim jaunimui galimybę pasiekti įdomesnę vietą, jeigu jie mums sieksis žaisti gerais jų jaunimo komandose. Matau pakankamai gerą jaunimo ir būtent jiem ir kūrėm tą galimybę dabar, kad pagrindinis sąstavas žaistų antrojo lygų ir jaunimui būtų įdomiau pasiekti savo profesionalumo lygį, kad jie galėtų pasimatuoti savo jėgom jau su kitų miestų profesionalais ir jiem būtų, manaičiau, žymiai įdomiau tada žaisti futbolą, vystytis ir matyti perspektyvą. Dar prie to pačio mes turim jau pradžią ir moterų futbolą. Ruošim tokią komandą ir jinai kitais metais jau žada merginus dalyvauti čempionatį taip pat. Naujo klubo įsteigimą rėmė ir Druskininkų savivaldybė. Susitikimo metu klubo prezidentas Albertas Katilovskis savivaldybės merui padovanojo Druskininkų FK komandos marškinėlius. Futbolo klubas pasirašė bendradarbiavimo sutartį ir su Druskininkų sporto centru. Taigi visi norintys įstoti į klubą gali ateiti į sporto centrą, kuriame ras visą informaciją apie klubo veiklą ir treniruočių tvarkaraščius.